šiandien laidoje matysite. Susipažinsime su olimpiečių gimnastu Robertu Tvorogalu ir jaunąja dailiojo čiuožimo atstovė Jogailė Anglinskytė, jau dabar skinančia laurus. Žinoma, kaip be smagiausių akimirkų iš Lietuvos mokyklų žaidinių varžybų bei kitų šaunių rubrikų. Labas rytas! Dar vienas šeštadienis, dar vienos Lietuvos mokyklų žaidynės, dar pusvalandis sportiškų akimirkų. Kaip įprasta, pradedame laidą pokalbių su profesionaliu sportininku. Šį kartą jis gimnastas Robert Tvorogal. Robertai, tai ar prisimeni, kada pirmą kartą atėjai į gimnastikos treniruotę? Ir kiek aš žinau, tai buvo mama, kuri tave atvedė. Jo, taip ir buvo. Tai tikriausiai buvo man 5 ir gal jau arti 6 metų. Ir atsimenu tą dieną, kai atėjau į salę, tikrai buvau labai nustebęs, nes pamačiau daug labai vaikų. To tarpu mano dabartinį trenerį sportuojant. Tai va, toks pirmas žvilgsnis buvo tikrai nuostabus. Tai labiausiai patiko tai, kad ten buvo labai daug vaikų, ar vis dėlto labiausiai stebino tai, kad čia yra daug įvairių tokių daug figūrų? Daug įvairių figūrų ir daug, iškart pamačiau, kaip darosi visokie įdomus elementai, tai tiesiog sužavėjo mane. O kuo yra gerai gimnastika? Kuo jinai, pavyzdžiui, yra naudinga jaunam žmogui? Nu, čia pagrindas visose sporto šakose. Nuo to prasideda visa mūsų koordinacija, jo, čia, lavinimas kūno. Jo, netgi mokykloje buvo vadinamas pamoka gimnastika, nes jinai buvo lavinama nuo vaikystės ir viso kūno lavina. Kuo tai pati žavi gimnastika? Mane pati. Turbūt elegancija, nes tos yra kaip tarp parkūras, street workout, tai visi, o gimnastika apsiskiria to, kad reikia labai gražiai kojas laikyti, rankas gražiai, linija turi būti labai gražiai. Jeigu ne gimnastika, kokią dar sporto šaką norėtum pasirinkti ir galvotum, kad tai yra tau? Gal futbolą. Futbolą? Jo, nes mes vaikystį labai daug žaidė futbolą. Labai mėgdavo futbolą, tinklinį gal netgi, nors ten ūgio reikia, bet patikdavo. O gimnastikui, ar reikia ūgio? Ar vis dėlto geriau šiek tiek būti žemesniam? Galbūt žemesniam geriau. Kodėl? Nes didesniam ant prietaisų sunkiau, nes yra tokie gimnastai, kuriam reikia pakelti skersinį. Ant lygiagrečių iš karto negali ten daugybę elementų padaryti dėl ūgio, nes su keliais galima siekti. Ir nėra tokių momentų. O kaip neprarandi motyvacijos sportuoti? Prarandau labai dažnai, bet treneris paskambina, perspė, treniruotę, kelkis, papastumė per treniruotės, bet treneriu, ta prasme, labai sunku būtų. Tad neturi būti žmogus iš šalies, kurie stumtų. Nes pačiam tai savaitė dvi yra motyvacijos, po to savaitė dvi man taip dingsta, kad, ta prasme, net noris, jie salė kaip, nežinau, į kapinės ar... O kodėl tai, pavyzdžiui, nutinka sportininkams, kad kitą kartą tai tiesiog motyvacija dingsta? Gal dėl to, kad mes labai daug visko kartojam, pasine, tas monotominis gyvenimas, treniruotės namai, tai treniruotės viską tą patį, po 100 kartų kartuot, pasine, dėl to gal. Ir šiaip kūnas pavargs. Ar dėl sporto reikia daug aukoti? Ne, nes sportas man kaip ir ne tik, kad sudalyvaut kažkur, sportas man padeda palaikyti tą sveiką gyvenimą būdą, sveiką kūną, sveiką mitybą, mintis, tai ne tik dėl varžybų. Kaip tada dažniausiai atsiplaiduoji? Kaip pats skiri laisvą laiką ir ką dažniausiai laisvų laikų veiki? Visuosi dažniausiai. Dažnau, baseinai, pirtys, kaimo išvažiuoju, su draugais pabūnu, serialai, filmai, nieko tokio įspūdingo. Netrukus vyksime į akademijoje esančią Ugnės Karvelės gimnaziją. Vieną gruodžio šeštadienį į tarpzoninės varžybas šioje mokos surinko jaunuoliai, kurių rezultatai priklauso nuo dviejų veiksmų – stumimo ir rovimo. Taip, jūs visiškai teisūs, esame svarščių kilnojimo varžybose. Praeitoje laidoje bandžiau ir aš prilygti moksleiviams, bet supratau, kad man dar tikrai yra kur tobulėti. Šitam sporte reikia daugybės ryšto ir rimtų treniruočių. Tie, kurie nesiruošia, tiesiog jūs nieko gero nepasieksit tame. Šitam sporte tikrai reikia daug užsispyrimo ir daug pasiruošimo, kad kažką pasiekti. Gerų paruošimas tikrai viską nulėmė. Blogai pasiruoši, geras ar gera, keliasi gal tik pusė, kiek galėtum. Kreida yra labai svarbi šito sporto dalis, nes
nuo jos neslysta rankos, o jei slys rankos, pamesi gerai ir nepadarysi tokio skaičius, kokio nori. Šitoj sporto šakoj esu du kartus buvęs antros vietos laimėtojas Europos čempionate, tris kartus Lietuvos čempionas ir keturis kartus kaip ir mokyklinių žaidynių prizininkas. Sporte, kaip ir bet kurioje kitoje veikloje, reikalingas palaikymas. Komandinėme sporte atletams nusišypso laimė jo gauti maksimalų kiekį ir iš sirgalių, ir iš komandos narių. Ką gali žinoti, gal būtent tie palaikymo šūksniai raginantis nepasiduoti būna lemiami ir atveda į pergalę. Komanda nuostabi, palaikymas buvo tikrai nepakartojamas ir aš palaikiau ir jie palaikė ir tikrai varžybos visiems gerai praėjo. Neblogai, nepagerinau aišku jokių asmeninių rekordų ir jokios gimnazijos rekordų, bet priejau gana arti užėmiau pirmą vietą. Mokyklų žaidynės tikrai man duoda nuostabios patirties, gero laiko praleidimo su komanda. Ir manau tikrai turi didelę reikšmę šitam sportui ir šitai karjerai. Kai tu varžaisi, pavyzdžiui, tu varžaisi su varžovu ar su savimu? Dažniausiai stengiuosi su savimi, bet jeigu matau, kad varžovai mane lenkia, stengiuosi ir su jais varžyti. Čia tai profesionalus požiūris pralenkti patį save. Tačiau nereikia pamiršti, kad šalia esantys sportininkai būna nusiteikę lygiai taip pat ryštingai ir neketina pasiduoti. Turbūt ne veltui sakoma, kad varžyti su lygiaverčiais partneriais didelė garbė ir džiaugsmas. Kilnojame tai nusiteikimas, valia ir aišku ryštas. Žinoma, padeda varžovai iš šono. Sekėsi gan gerai, iš kaip visada galima buvo žymiai geriau, bet pakankamai gerai sekėsi. Pastūmiau 69, išrojau 125. Aišku, asmeninę rekordą nepagerinu. Ir nugalėjo Ugnis Karvelis gimnazija. Pirmąją vietą tarp zoninėse svaršių kilnojimo varžybose iškovojo Kauno rajono akademijos Ugnis Karvelis gimnazijos moksleiviai ir pateko į finalinį etapą. Kaip ten sakoma, nėra to blogo, kas neišplauktų į gerą. Na gerai. Gal taip sako tik šiandienos Lietuvos mokyklų žaidynių motivacijos herojus, plaukikas Andrius Šidlauskas. Sveiki, aš esu Andrius Šidlauskas. Mano sportas yra plaukimas. Pirmas yra įsikelti savo tikslus ir kiekvieną dieną eiti, stengtis ir atidirbti tuo 100%, galbūt ir 110% turite atidirbti tuo, kad norite pasiekti savo tikslą. Ir tikslas susidaro iš to, kad turit pagrindinį tikslą ir turit susigalvoti tokius kaip trišakis, turit susigalvoti, ką reikia daryti, kad pasiektumėt tą tikslą. Antras, tai kad niekados nepasiduokit. Jeigu pralaimėjat arba atsitiko kažkokia nepasisekė tais metais, niekados nepasiduokit. Eikit, kelkitės, dirbkit dvigubai ir tikrai tikrai atsipirks viskas, nes jums duodu 100%, kad tikrai tai įvyks, jeigu sieksit to. Trečias, tai kad būtinai klausykit savo trenerės. Niekados neatmeskit jos patarimų ar kažko tokio, ką jums siūlo, nes tai galite pasiūlyti ir kitiems, ir pats savo, tai šitą tikrai neatmeskit. Visi laik klausykit savo trenerės. Tai tikrų tikriausi olimpiniai faktai. 1908 metais Rusijos olimpinė šaudimo rinktinė pavėlavo į olimpinę žaidynės Londone. Nei daug, nei mažai, tik 12 dienų. Kodėl? Nes vis dar nenaudojo Grigaliaus kalendoriaus. Nepraleis progos ir kartu su savo mokyklos komanda dalyvauk olimpinės kartos mokymuose Druskininkuose. Turėsite galimybę išmokti organizuoti sporto renginius, juos viešinti ir LTIM žiemos festivalyje. Daugiau informacijos čia. Bičiuliai, dabar bus trumpa reklama, bet iškart po jo susitinkam. Po reklamos matysite. Bandysiu jo gailės išklausinėti, ko reikia norint čiuošti ant ledo taip gražiai kaip ji. Taip pat važiuosime į Kauną, gauti akimirkų iš zoninių berniukų futbolo varžybų. Ir kartu su specialiste Rūta keliausime į rubriką Nekvieskite daktaro.
Sveiki, esu Tadas Juostakis ir jūs žiūrite Lietuvos mokyklos žaidynės. Bičiuliai, žiūrėkit, gal svaršius man ir nelabai sekasi rauti, bet nedaug trūksa, kad būčiau kaip Povilas Vanagas. Gerai, čiuožiu pas jo gailę, paklausiu jos, ar turiu potencialo ant ledo. Jogailė, tai kiek tau buvo metų, kada sugalvojai, kad pradėsi lankyti būtent dailų į čiuožimą? Pradėjau nuo 6 metų ir tiesiog anksčiau, kai būdavau labai maža, mes eidavom su tėvais dėl linksmumo pasičiuošti ir panašiai. Ir tada mama pasiūlė, kad ar nori nueiti pabandyti pas trenerį, nu, pačiuošti, kad išmoktum čiuošti normaliai. Ir iš pradžių nei aš, nei mano mama negalvojom, kad tapsiu tenai profesionali čiuožėja ir panašiai. Bet taip kažkaip gavosi, kad čiuožiu ir dabar dar vis čiuožiu. O gal atsimeni savo pirmosius kartus ant ledo, kada eidavai su tėvais? Ar dažnai krisdavai ir kaip, pavyzdžiui, išmokai čiuošti? Kad krisdavau, tai, nu, aišku, kad krisdavau nemažai. Ir atsimenu, tikrai labai linksmą būdavo, atsimenu dabar, kai čiuoždavau su tėvais ten su žanku susikibus. Ir paskui gerai atsimenu savo pirmą treniruotę pas trenerę, dabar pas kitą trenerę, kai buvo pas pirmą. Ir kažkaip, iš tikrųjų, neblogai tikrai čiuožiau, kaip kaip pradinukė. Jo, kaip pradinukė. Tai, nu, aišku, visai krisdavau, dabar krenta nemažai. O iš kur randi jėgų ir aistros būtent nepasiduoti? Būna, aišku, dienų, kai, pavyzdžiui, kai sakau, nebenoriu čiuošti, viskas, nu, jau nervina tie kritimai, viskas. Bet paskui ir tiek pat treneris, ir tiek pat tėvai, ten šeima, patys pamotyvuoja mane. Ir sako, bet argi tau nebus gaila, jeigu jau tiek pračiažiai laiko, beveik pusę savo gyvenimo čiažiai. Ir ar tau nebus gaila tiesiog dabar eiti ir mesti, ir kad visas tas darbas, kurį įdėjai, bus dėl nieko. Na ir tada galvoju, nu gerai, gal eisiu, bandysiu dar kartą, nors ir nukrisiu, bet bandysiu tave. O iš kur randi savie motyvacijos kiekvieną dieną važinėti į Kauną treniruotis, o nes Vilniuje, kaip suprantu, ledo nelabai yra? Taip, nėra Vilniuje ledo ir nu, jeigu ir yra, jeigu, vat, pavyzdžiui, vakare treniruojasi, labai sunku ten treniruotis ir visus šuolius ten sunku daryti iš tokio greičio, nes bijai, kad kažką užkliudysi. Aš tiesiog pati, nu, kaip žinau, kad man reikia, nu, nes jeigu aš kažką noriu padaryti, kažką pasiekti, aš turiu važiuoti. O kodėl būtent pasirinkai čiuošti individualiai, o ne porinį? Tiesiog, nes kartu ir Lietuvoje nelabai yra, kur, kad poroj čiuošti, reikia ten užsienį ieškoti. Tiesiog kažkaip niekada net negalvoju apie poras. O turi savo mėgstamiausią čiuožėją, kuri tau yra didžiausia įkvėpėja? Turiu. Yra Rusijos atstovė, yra Alena Kasarnaja ir Kamila Valieva. O kas yra tavo sporte sunkiausia ir kas yra lengviausia? Sunkiausia, tai manau, net ne kad fiziškas darbas, o psichologinis darbas, kad viską subalansuoti, ten taip pat ir mytyba, tenai visos kelionės ir panašiai. Labai sunku visą tai turėti galvoj, kai, o lengviausia, tai net nežinau, žinokit, manau, kai būna, pavyzdžiui, treniruotis, kai ten nereikia šuolių daryti, tai tada būna lengva, kai tiesiog čiuoži slysti. Tada linksma ir lengva būna. O didžiuojas, kad atstovauji Lietuvai? Taip, didžiuojasi. Tikrai. Kad, na, ir Lietuva tikrai tokia maža šalis. Ir kad galiu ją atstovauti ir kad jau, na, tokį nemažą gan lygį esu pasiekusi. Kai, na, Lietuvoje nėra labai daug tų pavienių tokių, kurie aukštai yra. Tai tikrai labai didžiuojasi. Kaip visada, antroje laidos dalyje važiuojam į kurią nors mokyklą stebėti Lietuvos mokyklų žaidynių kovų. Šį kart visai netoli, į Garliavą prie laikinosios sostinės.
Kokios sporto šakos varžybos ten vyko? Mano mėgstamiausios. Kauno rajone vykusiose zoninėse berniukų futbolo varžybose žaidimas buvo išties spalvingas. Vienose varžybose komanda žiūrėk vis pradžia kamuolius, kitose jau spyrė vieną po kito į varžovų vartus. Tačiau atmosfera visą pusdienį tvirojo tokia pati. Velniškai puiki, kitaip ir neįmanoma, kai užsiimi tuo, kas iš tiesų džiugina. O ar mėgstate žaisti futbolą? Labai mėgstu. O kaip šiandien sekėsi žaisti? Nu, įvairiai buvo ir buvo sunkių momentų, ir buvo lengvų. O kaip galvoji, futbole reikia žaisti komandiškai, ar galima ir individualiai laimėti varžybas? Komandiškai. O ar jūsų klasėje, jūsų komandoje visi futbolininkai? Ne visi, bet dauguma. O kodėl ne visi? Nežinau, gal kitiem patinka kitas sportas, pavyzdžiui, krepšinis, kažkas kito. O pačiam patinka tik tai futbolas? Ne, man patinka ir rankinis, aš rankinį lankau. Pritariu Titui, žaisti iš vien tikrai yra didžiausia futbolo komandos stiprybė. Nors ką jau čia, bet kurios komandos. O jeigu nepasiseka taip, kaip galbūt norėtųsi, visuomet padeda dar viena savybė – nenukabinti nosis ir prisiminti, kad smagiai praleisti laiką varžybose yra nemažiau svarbu. Kaip patiko šiandien žaisti futbolą? Visai patiko. Gaila, kad nelaimėjome prieš Kauno komandas. O ar jūsų komandoje yra daug sportuojančių? Daug sportuojančių būtent futbolo sporto šaką? Taip, visi yra arba sportavę, arba metę futbolą. Lietuvos mokyklų žaidynėse yra vietos viskam. Džiuginančiams pergalėms, ryštą auginantiems pralaimėjimams, bet svarbiausia – džiaugsmui atstovauti savo mokykloms ir būti tarp geriausių jaunųjų Lietuvos atletų. O jei jie užsimezga draugystė, tai jos būna tokios pačios tvirtos kaip ir sportininko valia siekiant užsibrėžtų tikslų. Ką tau reiškia atstovauti mokyką? Ką tau reiškia užsivilkti mokyklos marškinėlius ir eiti kovoti dėl jos garbės? Reiškia daug, reiškia, kad kažkaip tai savo mokyklą galiu parodyti Lietuvoje. O ar draugiškos yra komandos, pavyzdžiui, Kauno komanda ir Kaišiadorių lyginant su jumis? Taip, visai manau, kad sutariam labai gerai ir norėčiau išlaikyti tokį sutarimą. Kaip galvoji, ar sportas stiprina draugystę? Taip, ir labai. Pirmąją vietą zoninėse futbolo varžybose iškovojo Kauno Gedimino sporto ir sveikatingumo gimnazijos moksleiviai, nugalėję Kaišiadorių rajono ir Jonavos mokyklas. Paskutinė antrosios 2020 metų laidos rubrika Nekvieskite daktaro. Savo patarimų sesijoje tęsia ortopedė traumatologė Rūta Banytė. Sveiki. Šios dienos tema yra iš tikrųjų labai aktuali. Tai yra traumas. Ir šita tema yra aktuali ne tik sportuojančiams, bet ir prijaučiantiems sportui. Traumas gali tykoti visur. Tai yra ir gatvėje, ir sporto aikštelėse, ir netgi namie. Nenorėčiau labai išsiplėsti ir kalbėti apie viską, todėl tikrai susiaurinsiu savo visą pasakojimą apie tai, kas gali turėti didžiausią traumatizmą, tai yra, jeigu taip galime įvardinti, ekstremalūs pomėgiai. Batutai, riedlentės arba netgi tokie niuansai kaip paauglių iššūkiai. Taigi, kalbant apie batutus arba riedlentės, visą laiką reikia kreipti dėmesį ne tik į save, bet ir į aplinkinius asmenis. Pavyzdžiui, šokinėjant, jeigu net paisant to, kad tu jausies gerai, jau elgsies atsargiai, ne visi tave gali pastebėti ir gali, kaip pavyzdžiui, pavyzdys ant tavęs užšokti, ar ne, arba kitaip tave sužaloti. Kalbant apie riedlentes, riedučius, tai yra greitis. Tai yra greitis ir manevringumas. Nenorint turėti didelio sužalojimo, kaip pavyzdžiui, galvos traumų, kaulų lūžių, visą laiką reikia dėvėti apsaugos priemonės. Šalmą, apsaugas alkūnėms, riešams, keliams. Tuomet, jeigu nukrisite, galite atsipirkti su trenkimu, nubrozdymu arba raiščių patempimu. Ir kitas niuansas, kuris iš tikrųjų yra pastebimas labiausiai tarp sportuojančių paauglių ir vaikų, tai yra iššūkiai. Kuomet vienas arba kitas asmuo meta iššūkį, pavyzdžiui, padaryti 500 pritūpimų nesustojus. Net jeigu tu esi puikiai ir gerai treniruotas žmogus, vis tiek tai yra tikrai didelis stresas tavo organizmui, po kurio tau reikia atsigauti ir pailsėti. Ir jeigu tu esi sportuojantis,
asmuo, ar ne, vaikas, ir tau reikia papildomo laiko, vadinasi, prastės tavo rezultatai per treniruotės. Prastės rezultatai treniruočio metu, nebūsi toks pajėgus per varžybas. Todėl visą laiką reikia galvoti apie pasekmes. Ačiū, visą gerą. Bičiuliai, sakau jums ačiū už tai, kad dar vieną savaitgalį nusprendėte pasitikti draugės su Lietuvos mokyklų žaidynėmis. Atsisveikinu linkėdamas puikaus šeštadienio, sekmadienio, ateinančios savaitės ir vėl sutiksim kitą šeštadienį. Iki! Kitoje laidoje matysite Lukas Šakalys, irkluotojas, kuris pirmą kartą sėsdamas į valtį manė, kad irklavimas pramoginis, o ne profesionalus sportas. Dabar vaikinas sėkmingai treniruojasi su olimpiečiais. Apie jo sportininko kelią ir asmeninį gyvenimą jau visai netrukus.